Sveiki, mėly Atviro kodo mokymo centro bičiuliai, greitai parodysiu, kaip numeruoti puslapius LibreOffice teksto tvarkyklėje. Tai pirmas dalykas, ką padarysiu, su Ctrl ir Enter pridėsiu keletą lapų, kad būtų aiškiau matyti. Kitas žingsnis yra kiekvienam lapui padidinti šriftą iki tiek. Kiekvienam lapui pirmas dalykas, ką tai reikia padaryti, įterpti į poraštę. Šitą vietą spaudžiam įterpimas, poraštė numatytas. Kas pas mus atsitiko, štai šitoj vietai kiekvienam lapė yra įterpta poraštė. Toliau, poraštė aš mokomaisiais tikslais padidinsiu iki 80 ir poraštė kažką tai rašant, tiek antraštė, tiek poraštė, automatiškai šitas tekstas yra kartojamas kiekvienam lapė. Mūsų tikslas yra įterpti puslapį numeravimą, tai ištrinsiu poraštę, eisiu įterpimas, laukai, puslapį numerį. Ok, visi puslapiai pas mus turi numeris. Galima, aišku, paformatuoti šiek tiek. Pažymėjus poraštę galim centruoti, galim į dešinę permesti, palikim centre šiek tiek. Tai va, ir vėlgi šiek tiek padidinsim. Kitas tikslas yra, jeigu pas mus rašant kažkokį tai darbą, pirmas yra titulinis lapas, irgi neblogai, titulinis lapas, turinys, žinoma, profesionaliau rašant dokumentą tai turėtų būti automatiškas turinys, bet tai yra kita tema, ir mūsų likę bla bla. Ok, neretai yra reikalavimas pirmą puslapį ir antrą puslapį, tarkim, nenumeruoti. Taip pasiekiama labai paprastai. Šitoje vietoje spaudžiu dešinį pelės klavišą, keliauju į pastraipą, yra kortelė teksto laužimas, yra lūžiai, pasirinku pridėti naują, pasirinku puslapio stilių ir šitoje vietoje pasirinku pirmas puslapis. Gerai. Poraštė ir numeravimas, kaip matote, dinga. Ta patį dalyką padarom čia nais. Greitesnis veiksmas pakartoti paskutinį formatavimo veiksmą yra eiti į taisą ir pakartoti paskutinį veiksmą. Viskas, turim titulinį lapą, turim turinį ir sekančią numeraciją. Tai yra 3, 4 mūsų bla bla puslapiuose. Tiek trumpai, dėkui už jūsų dėmesį. Šį ir daugiau pamokėlių bei Atviro kodo bičiulių komentarų galite rasti adresu www.akmc.lt. Tiek kol kas, iki.